Olimpiada Champions buvo sukurta galvojant apie futbolą. Dvigubo pusės singlų 1977 metais išleista daina We Are The Champions lydėjo nemažiau didelių hitų tapęs kūrinys We Will Rock You. Sėkmė buvo tokia didelė, kad radijo stotys dažniausiai šias dainas transliuodavo vieną po kitos. Dėl šios priežasties singlas lengvai pasiekė ketvirtą vietą perkamiausių Jungtinėse Amerikos valstijose hitų sąraše. Grupės devynėje singlas pakilo į antrą topo poziciją, o daugelį Europos šalių pasiekė perkamiausių 15. We Are The Champions pakartotinai sėkmės sulaukė 1998-aisiais, kada pasaulio čempionais tapo Prancūzijos nacionalinė futbolo rinktinė. Tada singlų perleistas kūrinys
Thank you.
If you want love.